Kad prieš šventę sukčiai suaktyvėję maustyti žmonės patvirtino Kratos Kaune. Išaiškinta grupuotė pardavinėjusi garsiais prekės ženklais puoštas drabužių batų klastotes. Pareigūnai atliko kratas prekybos vietose Kaune ir rado krūvas padirbtų drabužių batų su garsiais ženklais Nike, Kenzo, Gucci, Armani. Kratos atliktos gavus duomenų, kad prieš šventės grupė asmenų socialiniuose tinkluose siūlo pigiai įsigyti neva firminių drabužių. Vienas įtariamasis sulaikytas. Paimta mažiausia 700 įvairių drabužių, įtariama, kad visi klastotės. Įtariamiesiems gresia kalėjimas iki 4 metų. Per kratas rasta ir narkotinių medžiagų.